Nidoje vyko kasmetinis Lietuvos socialdemokratinio jaunimo sąjungos pagarbos vakaras, į kurį susirinko 60 aktyviausių jaunųjų socialdemokratų iš visos Lietuvos. Dieninėje renginio dalyje bičiuliai turėjo galimybę išklausyti svečių sveikinimų, išgirsti sąjungos pirmininko Jūro Poželos besibaigiančių metų apžvalgą bei artėjančių metų planus. Aš labai tikiuosi, kad socialdemokratai iš tikrųjų galės formuoti vyriausybę ir turės daugumą Seime, bet neužsimerkim, matydami gerus reitingus. Nes kiekvienas bendraujam su žmonėmis, tai ko gero jaučiam, kad toli gražu nėra jau taip visi susižavėję socialdemokratų partiją. Bet aš manau, kad mūsų vėlgi irgi gali būti užduotis ta, kad mes parodysim, kad mes esam kitokie. Ir kad žmonės pradėtų mumis pasitikėti. Jaunimiečiai turėjo galimybę išklausyti ir pabendrauti su Neringos savivaldybės vicemeru Vigantu Gedraičiu bei LSDP Neringos skyriaus pirmininku Arūnu Eimučiu. Aš jūs sveikinu visus susirinkusius Neringoje. Man labai malonu jūs matyti jūsų jaunus veidus. Malonu, kad aš išeidamas į pensiją turėsiu pasakyti, kad ačiū Dievui, Lietuvoj socialdemokratija nemiršta, o yra tas, kas mus pakeičia. Aš noriu keletą žodžių pasakyti apie mūsų merą. Vien todėl, kad jeigu mūsų valstybės diplomatinis korpusas turėtų visus tokius ambasadorius kaip mūsų meras, apie Lietuvą žinotų visas pasaulis. Mėly jauni žmonės, jūs pradedat savo karjerą, jūs pradedat pačioje gausiausioje socialdemokratų partijos gretose. Nors esat jaunieji, bet aš galvoju, kad jūs su savimi atvesite dar didesnį pulką ir tai yra didžiulė jėga. Ir jūsų dalyvavimas su tokiuose renginiuose tai didžiulė jums pamoka. Pamoka, kaip dirbti. Kaip siekti rezultato. Svarbiausia renginio dalis buvo galimybė paklausyti visus užbūrusio motyvacinio pranešimo, kurį skaitė Neringos savivaldybės meras Antanas Vinkus. Perduodu žodį gerbiamam šito krašto šeimininkui, mūsų tikrai, sakyčiau, dideliam jaunimo sąjungos draugui, Neringos savivaldybės merui, ambasadoriui, jo ekscelencijai Antanui Vinkui. Svarbiausia tai, kas norėčiau šiandien jūs sudaryti su jums sutartį, būkit kaip atsakomasis į mano kreipimąsi jūsų žestas, būkit Neringos geros valios ambasadoriai ir pasaulio ir Lietuvą. Sutinka! Neringa yra visos Lietuvos. Neringa Europos Sąjungos. Mes didžiuojamės ir iš tiesų džiaugiamės, kam likimas lėmė čia gyvent ir dirbti. Santarės siekimas yra labai svarbus bruožas žmogaus. Profesionalumas. Mano samprata, profesionalumas yra tai ne tik žinios, patirtis, bet ir, sakyčiau, sąžiningas bendravimas su kitu kolega, sąžiningas tai yra toks sąžiningumas, kuriuo kitas žmogus gali pasikliauti ir bėdoj, ir nelaimė, ir kitur, ir žinot, kai jis nepavės. Jaunystėje politinės karjeros ir tarnybinės karjeros patologiškai reaguodavo į kritiką, į kartais kitaip mąstantį žmogų, jeigu jis nesutinka su manim ar panašiai, arba matau, aiškiai, jis netoleruoja tave. Ilgainiui aš įsidirbau tokią filosofiją iš trijų pozicijų. Pirma, yra žmonių, kurie tave gerbia, gerbs, mylėjo, myli ir myli. Nekenčia ir jie neprisivers tavęs kęsti. Kurių jaučiu, kaip gydytas jų bioenergetika, visai kitokia ir jūs, jie susėda dviesą ir jį dirgina kitas. Konservatoriai. Ir jį dirgina kitas. Trečia pozicija, kurią aš savo galvoju.
Jis įsivaizduoja, kad yra už tave visi protingesnis, gudresnis ir su patologiniu pavydu žiūri, kodėl tau sekasi. Ir pradeda du variantus. Arba viešai tave pult, patologiškai, kalbėti netiesą ir dergt tave, arba tyliai užkulisiuose bando kitus sumobilizuoti pats imituodamas gerą, kitus pakurstyt, kad tave skūstų ant tavęs, niekintų tave, žemintų, bet čia jau jos silpnybės bruožas. Mūsų gyvenimas tai yra trumpa kelio atkarpa erdvė ir laike. Tai yra akimirka, mes tos akimirkos kūnas ir kraujas. Mes duodam gyvenimui vardą ir prasmę. Vardas tai šiuo atvilgiu mes sakom Neringa, o prasmė tarnauti žmonėms. Tai tokia mūsų prasmė. Ko reikia, kad mums sektųsi prasmingiau tarnauti ir dirbti žmonėms? Mano filosofija. Šiandien pasiryžiau su ponu Jūru dėstyti savo filosofiją. Ne kaip meras, kaip žmogus, kaip praėjęs gyvenimo tam tikrą lygmenį jauniems žmonėms. Kad sektųsi labiau atlikti kai kuriuos dalykus, mums reikia visiems turbūt nemažai sugebėti savyje impregnuoti arba suformuoti vidinės drausmės. Vidinės drausmės viduje užtikrinančios proto ramybę pusiausvyrą. Ramybė, kad ir kokia išorinė gerovė ar kokias mes sąlygas besusikurtum. Bet jeigu nebus vidinės tokios ramybės, nebus pusiausvyros, mes būsime visi nelaimingi ir jokios išorinės aplinkybės mum nepadės. O išsaugant tokį geranoriškumą ir toleranciją, mumise netikėtai atsiveria vidinės durys mūsų, kaip žmogaus, mūsų esybės. Ir tos vidinės durys bendravimui su kitu žmogum ir tą pajunta kitas. Ir iš tiesų tada gaunasi kontaktas. Ir dažnai yra sakoma, kai žmogaus gerumas ar meilė veikia sykiu su jo intelektu, visi žmogaus polinkiai yra veisingi. Jei gerą širdį deriname su žiniomis ir išsilavinimu, tai išmokstame dar labiau gerą kitas žmogaus pažiūras, jo teises. Ir tokiais atžvilgiais mes žymiai labiau sugebame įveikti agresiją kito, jis ištirpsta prieš mus. Ir daug paprasčiau mums spręsti konfliktus. Aš dažnai sakau, jeigu tu nori bendrauti, bendrauk. Neimituok draugystės. Mes kiekvienas turim pliusų, minusų, bet Dievas mane nuskriaudė su tokia kažkokia ypatinė vidinė intuicija. Nebėjo sensas esu, nebėjo energetika. Bet jaučiu kitą energetinį lauką. Stovi su žmogum, jis tau imituoja draugystę, tave giria, bendrai aš kuo labiau giria, kartais mane tuo aš labiau sargesnis. Gyvenimo tam tikrai etap. Taip kad ir kartais norisi pasakyti, reiškia, kad broli, jeigu nori su manim bendrauti, davai, dirbam. Jeigu negali, tai bent jau mane ką. Dirbtų savo keliu, aš dirbsiu savo. Taip kad gyvenime aš kalbu iš savo patirties. Ir kaip jauniems žmonėm noriu pasakyti, kad pats baisiausias dalykas tai yra destruktyvinės ir neigiamos vidinės emocijos. Nes labai dažnai sako, žmogus, kuris pilnas vidinio įtūžio, priešiškumo kitam, jis kovoja su savimi, su visų pasauliu, ir jis pats negali susikaupti produktyviam darbui, ar tai politikai, ar tai pragmatiniam kasdieniniam darbui, jam visą laiką kažko trūksta, kažko negana, kažkas jam kliudo, kaip sako geram šokėjui ir kai kas trukdo, šokant. Tai noriu pasakyti, kad šituose klausimuose visada reikia pagalvoti, ar tavyje nėra išpuikimo, pasipūtimo, pavydos, patologinės aistros, o gal ir proto ribotų. O gal ir proto ribotų. Ir nieko čia tokio, jeigu tu savo pats tą diagnozuosi. Geriau, kad pats.
Ir sakyčiau, iš visų tų negatyvių emocijų pati tokia blogiausia ir pati didžiausia blogybė tai yra neapykanta. Neapykanta užslėpta sunaikina žmogaus dorumą ir proto ramybę. Ir reikšdami kantrybę ir toleranciją, mes iš tikro dalyvaujame kovoje su neapykanta ir pykčiu. Ir kovodami mes visi, ne tik su tom emocijom, bet su gyvenimu, su galų galiai su partijom, kitom. Mes visi visos partijos tarnauja žmonėm, bet ateina laikas, kad mes kovojame. Dabar mes ruošiamės kovot, ateit rinkimuose. Ir aš ir vakar grupiai sakau, mes mylim, gerbiam socialdemokratų partiją, vertinam jų, žinome ir gerbiamą jų vertybės. Ir darykim viską dabar, kad mes mobilizuotumės rinkimam ir kad neklotume raudoną kilimą kitiem, kurie iš mūsų šaipos. Galiu pasakyti, kad be savigarbos mes esame bevaliai vergai, priklausantis nuo kitų malonius. Ir ypač tų, kurių kartais ar bijome, o gal ir nelabai gerai. Vadovas, atminkit, negali pasitikėjimo pirkti ar pasiekti jo įsakymais. Pasitikėjimą mes visi turime užsitarnauti. Skausmingas kelias užsitarnavimas, bet jis pasiekimas. Jei norite įgyti pasitikėjimą, kolegas, turite sugebėti numatyti kitų žmonių elgesį. Sėkmingas vadovavimas tai yra kelias, gilus kelias, ilgas kelias, bet yra gilus žmogiškas procesas, kupinas išbandymų, klaidų, pergalių, pralaimėjimų. Ir čia reikalinga labai didelė intuicija ir išvalgumas. Ir pabaigai. Ta, aš sakiau ir per laidotuvės, brangaus dalionio prezidentą, citavau, nes tai tie žodžiai jo buvo man pasakyti. Kas svarbu žinot vadovui? Yra paprastai dideli vadovai ir ypatingai dideli vadovai. Paprastai dideli yra tie, kurie pajėgus pakeisti įvykių eigą, kada reikalai eina blogai ir kurie sugeba reikiamų momentų įsijungti. Ir ypatingai dideli yra tie, kurie pajėgus nesikišti įvykių eigą, kada reikalai vystosi gerai. Ir netrukdyti. Tai viena. Ir kita. Kritika, puolamus ir taip toliau jo buvo žodžiai, kad purvo kapstytojai dažnai reikalingi mums visuomenė, bet su sąlyga, kad jie neužmirštų ir atsimintų, kada turi sustoti. A jeigu jie nesustoja, tai tokius reikia guldyti jau psichinę ligą. Ir pabaigai. Kada Margaret Thatcher paklausė, aš nesenai perskaičiau jį, ar nepavargai, ar nenuvargsi, ar taip toliau, jie sakė taip. Aš pasiliksiu tol, kol nepavargsiu, o todėl, kol aš reikalinga Anglijai, aš niekada nepavargsiu. Ačiū. Labai labai padėkoti visiems jums už tai, kad mes visi jautėme, kad esame kaip vienas kumštis ir buvo kaip niekad paprasta ir malonu šiais metais dirbti jaunimo sąjungos vardan. Ačiū jums labai.